Sveiki, mėly žiūrovai. Kaip jau esame minėję ankstesnėse savo laidose, nuosavo būsto klausimas kiekvienam lietuviui labai aktuali tema. Suprantama, kad planuojantiems jį įsigyti, išsirinkti tą vienintelį, kurį galėsite pavadinti tikrais namais, gali būti sunku. Ypač, kai norisi, kad brangus ir svarbus pirkinys džiugintų ilgą laiką. Žinot, kaip aš sakiau, aš jau matyti jau parodžiau, kad man jisai labai patinka ir kad čia ta mano svajonė ir aš sakiau, kad aš nesiderėsiu, dar primokėsiu. Kada tinkamas metas įsigyti nuosavą būstą? Patarimai ir įžvalgos renkantis savo namus. Visų pirma, reikia pasitikrinti savo galimybes. Ką tai reiškia? Reiškia pasižiūrėti, reikia pasiskaičiuoti, kiek uždirba, ar tai pajamos yra našios. Kiekvienas būstą renkasi turėdamas tam tikrus tikslus. Poreikį gyventi savose namuose neretai lemia ne finansinės aplinkybės, o gyvenimo pokyčiai. Vedybos, gimę vaikai, darbas naujoje vietoje. Šiandien svečius kviečia Žygis ir Dovilė Stakėnai. Pora mus sutinka atnaujintame bute ir netveria džiaugsmo, kad kadaise atsiradusi svajonė ėmė ir išsipildė. Labai didžiulė emocija, tiesiog jau man tas pats jau kaip įvyko, tai aš jau norėjau prašyti, jau aš noriu, mes jau įmokėję dalį, bet bankas ten tik tai už poros dienų dar perveda ir aš jau noriu jos prašyti tų raktų ir pasilikti jau čia daiktus ir jinai negriežtai ta buvusi savininkė, griežtai ne, paskui čia jeigu kas nors neįvyks, tai neiškrapštysim jūsų, tai aš jau spirgėjau visą, kuo greičiau įsikelt. Dovilė pasakoja, kad naujų didesnių namų poreikis atsirado gimus antram sūnui. Vaikai augo ir visiems pasidarė ankštą. Moteris prisimena, kad nusprendė, jog šeimai reikia didesnių erdvių, kartu su vyru nusistatė svarbiausius naujo būsto kriterijus. Tokius kaip vieta, kaina, dydis ir tik tada leidosi į paieškas. Ieškojom, susiradom ir brokerį pažįstamą, per pažįstamus, žodžiu, ir ieškojom ir patys, ir jisai ieškojo per skelbimus, bet atlikom tokius namų darbus, kurie, manau, tikrai susiaurintų tas paieškas, tai baikštinėjom patys, nusibrėžėm gatves, kurios mums patinka, kur tu galėtum, galbūt dar net ir svajonė tokia paleista yra, tiesiog tos mintys paleistos. Ir visgi ta svajonė išsipildė, galiu pasakyti. Mes būtų apžiūrėjom iš tiesų gal nelabai daug, aš pasakyčiau. Kažkaip tai sukonkretinom, tuos poreikius savo susikonkretinom ir žiūrėjom iš tokio siauresnio galbūt rato. Kad būtų aukštos lubos, kad būtų dideli langai, balkonas, senos statybos namas, tai kaip ir buvo tokia mūsų svajonė. Ilgas gal pusė metų užtruko kažkur visas tas buto pardavimas ir naujo įsigijimas. Kol mes nebeturėjom ką įsigyti, tol ir neprasidavė tas prieš tai buvęs butas. Ir kažkaip vienu metu viskas atsirado šitas skelbimas ir atsirado tam būtui pirkėjai ir viskas labai greitai įvyko, svajonių būtas atsirado. Dovilės ir Žygio šeimos pavyzdys primena daugelio Lietuvos šeimų istorijas. Jauno šeimos, svarstydamos galimybę įsigyti pirmąjį būstą, dažnai nerimauja ir galvoja, kokio tipo reikėtų rinktis. Mažesnį, kaip investicija, ar didesnį, ateičiai, jei šeima pagausės. Pradinis įnašas taip pat nemaža dilema ir iššūkis. Tas dalykas yra, bet vėlgi pas mus kinta. Nauja karta, žmonės neprisiriša prie gyvenamos vietos, ypač jaunimas ieško savęs, tai kol jie susiranda save, tol jie gyvena nuomojamam turte, o jau paskui kaip šeima taip, tai ten nuosavas namas, pasodintas medis ir visos sūnus, tas išlieka. Perkant naują statybą, jums išnyksta keletas rizikų. Tai reiškia renovacija, kaip ir minėjau, tai reiškia blogi kaimynai, tai reiškia parkavimas, tai reiškia pilnas kapitalinis remontas. Tai nusipirkus senos statybos būtą, nusipirkau pigiai, pasidarysiu pats. Tai tada skaičiuojam, reiškia grindys keisti, langai keisti, mazgai visi keisti, visa santechnika keisti, virtuvė keisti ir tu atsiriami praktiškai į gal truputėlį mažesnio ploto naujos statybos būto kaštus rengimą. Ką mes turime naujoje statyboje, jeigu perkam iš patikrinto vystytojo, mes gauname garantiją. Ir įvykus kažkokiam, tai vadinkime, nelaimingam atsitikimui dėl vystytojo kaltės, tai yra sutvarkoma vystytojo kaštais. Bet vėlgi, jeigu įvyksta po kažkiek tai laiko ir dar galioja garantija, tai ekspertizė, jeigu ten einame iki teismo,
pripažinti, kieno tai yra kaltė ir dėl kieno kaltės įvykęs tas dalykas yra. Tai jeigu pripažįstama, kad dėl pačio žmogaus kaltės ar nusidėvėjimo, tada vystytojas tikrai neneš atsakomybės, bet jeigu statybos brokas, tai tada vystytojas tą likviduoja. Svarstant galimybę įsigyti pirmąjį būstą, labai svarbu įvertinti savo gyvenimo būdą ir galimybes. Tam reikia ruoštis iš anksto, taupant pradiniam įnašui. Tenka pripažinti, kad tik nedaugelis Lietuvoje gali taip paprastai imti ir nusipirkti būstą už nuosavas lėšas. Mes ėmėm dalį paskolos, nes mūsų būtas tas buvo prieš tai mūsų būtas ir mums tiesiog reikėjo pasiimti dalį paskolos prie šito būsto įsigijimo. Mes buvom prieš tai būtą įsigiję patys ir tiesiog iškeitėm į didesnį prisidėdami dalį paskolos. Kažkaip ir vieni, ir kiti patikino, kad tikrai gausim. Tai mes iš tiesų ieškojom ir jau ir paraleliai ir jau klausinėjomės, kad kokios galimybės, ką galėtumėm gauti. Įvyko visas buto pirkimas, pardavimas, visi notarai ir viskas, tai buvo visi aplinkui labai apstulbę, kad dar nematė tokio, kad sutilptumėm į nepilną mėnesį absoliučiai. Nuo iki su visais popieriais ir taip toliau. Naujų namų įsigijimo procesas yra malonus, tačiau sudėtingas. Tad labai dažnai kyla klausimų, kokius veiksmus reikėtų kruopščiai suplanuoti, perkant būstą su paskola. Kaip būti tikriems, kad įsigijate turtą, kuris atitinka jūsų biudžetą bei realią rinkos kainą ir ilgai tarnaus jūsų poreikiams? Visų pirma, reikia pasitikrinti savo galimybes. Ką tai reiškia? Reiškia, pasižiūrėti reikia, pasiskaičiuoti, kiek uždirba, ar tai pajamos yra našios. Visą laiką perkant turtą arba bandant įsigyti turtą, reikėtų nueiti į banką, bet pirmiausia, prieš einant į banką, reikėtų pasižiūrėti, ar tu galėsi mokėti paskolą tolimesnėje laiko perspektyvoje. Nusprendus vis tik tai įsigyti nuosavą turtą, nuosavą būstą šeimai arba asmeniui, prieš priimant tokį net sprendimą, aš sakyčiau, reikia pradėti ruoštis iš anksto. Ruoštis iš anksto ir kaupti turtui įsigyti reikalingą pradinį įnašą. Pagal atsakingo skolinimosi gaires, kurias nustato Lietuvos bankas, bankai gali finansuoti nedaugiau kaip 85% jūsų įsigijimo turto vertės. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad 15% reikiamos sumos asmuo arba šeima turi būti sukaupusi pati. Tai kiekvienam, patarčiau, jau pradėjus dirbti nuolatinėje darbovietėje, reiktų vis tik tai to finansinio drausmės ir pradėti taupyti. Taupyti nuo savo turto, nuo savo būsto pradiniam įnašui. Antras dalykas vis tik tai galutinai priimant tokį sprendimą pirkti nuo savo būstą, tai reikia tikrai įsivertinti, ar dabar yra tas tinkamiausias laikotarpis. Ar neplanuojate kažkokių pokyčių, galbūt keisti darbą, keisti miestą, kas tai būtų vėl susijęs su truputėlį neapibrėžtumu ir galbūt nežinomybė ar rizika. Ar tikrai pajamos yra pakankamos ir galėsite vis tik tai 40%, maksimaliai 40% savo pajamų skirti paskolos dengimui. Tai pirmas dalykas, ką ir minėjau, reikia kaupti savo nuosavą įnašą. Antras dalykas – įsivertinti pajamų dydį ir pajamų stabilumą. Na ir trečias dalykas, aišku, turbūt maloniausias – tai jau ieškoti to turto pagal savo finansinės galimybes, ką jūs norėtumėt pirkti. Ir kai jau būsite išsirinkę nuo savo turtą, tada jau turbūt geriausias metas ateiti į banką ir tartis, kaip tą turtą finansuoti. Ir jeigu turėsite nuosavą įnašą, jeigu būsto įsigijimo skaičiuoklėje, kurių yra tikrai daug internete, pasiskaičiavę ir įsivertinę, kad vis tik tai galėsite tą paskolą gražinti, tai tada jau su banku teks tik tai susitarti visas likusias sąlygas. Ketinant pirkti būstą už skolintas lėšas, vertėtų atsiminti, kad reikia turėti pinigų pradiniai įmokai. Tačiau ne kiekvienas turi galimybę kelerius metus taupyti. Pavyzdžiui, jei gyvenate nuomojamame būste, per mėnesį tenka atsidėti ir nuomai, ir įnašui. O jei išsirenkate būstą, kuris dar neįrengtas, turite būti sukaupę ir remonto išlaidoms. Tačiau atminkite, šiandien net ir tokiais atvejais yra išeičių. Taip, esam girdėję, tai yra išperkamosios tos nuomos, vadinkim, per 2 metus turi žmogus išsimokėti. Žinau, vėlgi yra susitarimas, bet daugiausiai per 2 metus turi išsimokėti tą pradinį įnašą per nuomą. Taip yra, tai yra vienas iš
pagalbos būdų jaunai šeimai, ar tai šeimai, kuri neturi ten tų 15% arba 20% įsigyti nekilnojamą turtą, taip tai yra pagalba. Ir tai yra ir darosi jau gaju rinkoje. Tu po truputėlį išsipirkinėji arba, vadinkime, dengi tuos 15%, ką tu galėtum iš karto įnešti. Bet tą gali pasiūlyti tik tai stambūs vystytojai, nes jie jau užsigarantuoja, kad ten bus padengta per 2 metus, bet vėlgi tai yra žiūrima į žmogaus pajamas. Ir svarbiausia, turi žmogus pats pasiskaičiuoti prieš eidamas į šitą, vadinkim švelniai tariant, avantiūrą, ar jis tikrai turės tas pajamas, stabilias pajamas tuos 2 metus, o po to jau gavęs paskolą ir toliau žiūrėti. Skoliname svetimus, atiduodame savus pinigus. Todėl reikėtų žinoti ne tik tai, kiek bankas gali paskolinti, bet ir tai, kiek galėsime mokėti atsižvelgę į savo įprastą gyvenimo būdą, vartojimo išlaidas ir visa kita. Paskolų įmokos neturėtų viršyti 40% šeimos pajamų, kad likusių lėšų užtektų pragyventi. Ir ne vieną mėnesį, ne vienus ir ne 2 metus. Na, aš sakyčiau vis tik labai gerai, jeigu turite įsirinkę būstą, nes tada tiksliai žinote to būsto įsigijimo kainą, būsto būklę, reikės ten investicijų papildomų į remontą ar nereikės. Žinosite, ar reikės jums galbūt papildomų dar išlaidų ir būsto apsatymą, baldoms, būtinė technika ir panašiai. Tai žinoti, ką konkrečiai norite pirkti, yra daug geriau, nes tada bankas duos labai tikslias sąlygas, kaip visą tai finansuoti. Žinoma, aš irgi patarčiau, kad turbūt neverta skubėti duoti rankpinigių, neturint banko sprendimo, nes banko sprendimą lemia keli kriterijai. Pirmiausia, bankas pasižiūrės į asmens ar šeimos finansinę, tą vadinamą drausmę. Ar klientas neturėjo pradelstų mokėjimų, ar klientas nebuvo kažkur įsiskolinęs ir vėlavęs apmokėti komunalinės išlaidas, ar klientas neturėjo pasiskolinęs didelių rizikingų sumų, kurias sunku gražinti, ir tai nulems finansavimo sąlygas. Kitas dalykas, bankas vertins ir pajamų stabilumą. Ar klientas jau dirba ilgiau negu 3 mėnesius darbovietėje. Ar ta darbovietė laiku ir skaidriai moka darbo užmokestį. Ar klientas neplanuoja pats kažkokių pakeitimų ir panašiai. Tai sakyčiau, taip gali būti, kad bankas galbūt turės daugiau informacijos ir net ir įvertinęs finansinės galimybės, kurias jūs būsit pasiskaičiavę su būsto skaičiuoklė, gali pasakyti ne. Tai šitoj vietoj geriau išsirinkti, ateiti pasitarti pas banką ir tada jau, kai jau gausit banko sprendimą, kurie tikrai pakankamai greitai priimami, bus galima jau mokėti rankpinigius. Būsto ilgaamžiškumas – vienas svarbiausių aspektų, į kurį reikėtų atsižvelgti, perkant bet kokį nekilnojamąjį turtą. Nesvarbu, ar perkate būstą sau, nuomai ar kitais tikslais. Idealu, kai investicija yra ilgaamžė, o ją išlaikyti išleidžiate kuo mažiau lėšų. Visą laiką geriau yra pasitikrinti. Tai reiškia, jeigu būtas tinka, patinka ir jums atrodo, kad kaina gera, niekada ne pro šalį pasikalbėti su nepriklausomų ekspertų, žmogumi iš šalies, kuris susijama tokia veikla, ar tai yra tikrai, ar mes neatsiremsime, tarkime, kai aš jau buvau bankė, susitvarkiau, susigyvenau su tuo turtu, o iš tikrųjų turto vertinimas yra mažesnis negu norima suma. Iš tikrųjų tam ir esame mes, tam yra nekilnojamo turto ekspertai, kad padėtų. Rinkdamiesi būstą, atkreipkite dėmesį į vietą, kurioje jis yra. Kokia šalia infrastruktūra? Ar yra mokyklų, vaikų darželių, prekybos centrų? Ar galimas susisiekimas viešuoju transportu? Galbūt įrengti aplinkeliai? Taip pat labai svarbu atsižvelgti į savo gyvenimo būdą ir pomėgius. Jei mėgstate vakarėlius, jums turbūt bus svarbu, kad būstas būtų kuo arčiau miesto centro ir pasilinksminimo vietų. Šeimos žmonėms bus svarbesnis atstumas iki mokyklų ir darželių, parkų ir miškelių. Vyresnio amžiaus asmenys paprastai labiau vertina ramybę, gamtos artumą ir tai, ar šalia yra gydymo įstaigų. Aišku, mes prieš tai norėjom namo, kada buvo vaikai, dar nėjo į ten daleiskį maži, tik tai darželius ir taip toliau. Tai ir vyro mama atkalbinėjo, kad nedarykit jūs tokios klaidos. Dabar suprantu, kodėl. Nes nu, vaikam labai svarbu augant centre, jie centre auga, jie gali pėsti visur eiti, pėsti visur vaikščioti. Mes tuo met netgi irgi pastumėjo, kada gyvenom šiaurės miestelį, kada prasidėjo prisistatyti daug namų, didžiuliai kamščiai ir vežiavom vaikus į centrą, tai ir kuro sąnaudos, ir laiko sąnaudos, tai
Atsieina dabar, galima sakyti, paskolos mūsų įmoka mėnesinė. Labai džiaugiamės. Tiesiog nu, mašinos nereikia. Sveikai tu vaikštai, vaikai vaikščioja, būreliai visur aplinkui, draugai aplinkui. Jeigu reikia, naudojasi viešuoju transportu, kažkur nuvažiuoja. Tiesiog man atrodo, kad tobulai. Po to vėliau, žinoma, užaugs vaikai, noriu kažkur tai į gamtą. Tai yra saugesnė investicija, kai investuojame nekilnojamą turtą, reikia žiūrėti į ką. Reikia žiūrėti į lokaciją, infrastruktūrą ir, tarkime, tą patį patrauklumą turto. Likvidumas dar priklauso ir nuo tokių dalykų, kaip yra butas įrengtas, kokia tenai sumontuota buitinė technika, baldai ir įrengimo medžiagos. Tai irgi to buto likvidumą palaiko gerą. Tai tie pagrindiniai aspektai. O perkant pigesniam segmente turtą, tai reikia tikėtis, kad likviduojant, parduodant turtą, kainos bus aukštesnės negu įsigyjant. Bet vėlgi priklauso ir nuo pačio buto. Nekilnojamo turto pasirinkimas priklauso nuo jūsų poreikių ir lūkesčių. Pasak šios ryties ekspertų, svarbu nepamiršti, kad būsto vertė su metais paprastai kinta. Jei būstas pastatytas nekokybiškai, tarkime, vos po kelerių metų atrodo taip, tarsi būtų statytas prieš dešimtmetį, jo vertė laikui bėgant kris. Matomi defektai, įtrūkimai ir kiti būsto trūkumai gali apsunkinti ne tik jūsų gyvenimą jame, bet ir jo pardavimą ar nuomą. Jauni žmonės arba žmonės, kurie nori investuoti į nekilnojamą turtą, tai yra gyvenamąjį sektorių, tai yra nuomai, tai jie renkasi, aišku, nekilnojamą turtą mažesnės kvadratūros arčiau miesto centro. Tai reiškia, geriau investicijai, tai ta pati nuoma. Arba perka ateičiai, tai reiškia vaikams, bet vėlgi žiūrima, kad būtų patogu ir neprarasto būtas likvidumo po kažkiek tai laiko. Tai dažniausiai žiūrime, jeigu yra daugiau pinigelių, tai nauja statyba, kas neturi tokios rizikos labiau nuvertėti ir reikalaus ateityje mažesnių investicijų. Kas mažiau pinigų turi, taip, toliau nuo centro nauja statyba arba senesnė statyba, bet vėlgi su senesnė statyba reikėtų žiūrėti truputėlį atsargiau, nes ten gali po kažkiek tai laiko būti ir renovacija, tai vėlgi kaštai po to ir visi mazgai buto yra nusidėvėjęs, reikia keisti. Vėlgi reikia pasisverti, kiek tu gali investuoti ir ką tu gali daryti ir ką tu norėsi daryti su tuo butu. O už miesto ribų tai yra į rajoną keliasi šeimos. Pagrindė šeimos, kas neįstengia įpirkti tokio ploto, kokio jums reikia komfortabiliam gyvenimui, tai rajone kaip taisyklė kvadratinio metro kaina yra mažesnė negu mieste. Tai jau ta tendencija yra ilgą laiką, kad pardavimai rajone namų, kotedžų arba sublokuotų namų auga. Tendencingai auga, todėl kad žmonės traukiasi tie, kurie nori didesnio ploto į rajonus. Nuo pasirinkto būsto dydžio priklauso gyvenimo kokybė ir patogumas. Todėl šeimos pirmenybė teikia didesniems ir erdvesniems būtams ar namams rajonuose, kuriuose yra įrengtos žaliosios zonos, šalia yra parkų, veikia vaikų darželiai ir mokyklos. Tačiau didesnį būtą ar namą išnuomoti ar parduoti yra kur kas sunkiau nei nedidelį būstą. Todėl, jei būstą perkate turėdami šį tikslą, vertėtų rinktis vieno dviejų kambarių būtus. Iš principo nekilnojamas turtas, dabar tas populiariausias nekilnojamas turtas, kvadratūra jų. Iš esmės pasiūloje yra sumažėjus, kas prieš 10 metų buvo 65 kvadratiniai metrai, tai dabar mes 53, turim 55 kvadratinius metrus, tai yra standartiniai dviejų kambarių, tie pusantriniai būtai, kurie yra perkami. Į ką žmonės pirmiausia kreipia dėmesį, tai iš tikrųjų pirmiausia kreipia dėmesį į vietą ir į kainą. Tai čia pas kiekvieną žmogų yra įvairiai. Vieta, kaina. Jeigu pirmiausia žiūrime į kainą, na tai vėlgi mes ieškant už pigiausią kainą, tai turime ir statybos kokybę, jeigu tai yra nauja statyba. Ir likvidumą, tai reiškia, jeigu mes perkam toliau nuo centro arba labai urbanizuotoje, tai reiškia, labai užstatytoje teritorijoje su dideliais automobilių srautais, transporto srautais, tai atsiliepia pirkimo kainai ir tada likvidumai. Kitas dalykas vėlgi, ką padaro vadovaudomis pigesnę kainą, tai nepasianalizuoja, kokie yra vystytojai. Ar tai yra jų pirmas projektas, ar tai jų yra nebe pirmas projektas. Tada vėlgi čia mažiau svarbus dalykai, kas yra kaiminystėje, kas statysis kaiminystėje, jeigu tai yra tušti sklypai. Perkant vėlgi reikia pasianalizuoti, kurioje vietoje perki, kas tenai stato, vadinkime, koks vystytojas ir kas yra per butas. Išplanavimas,
ir visi kiti dalykai. Tikimės, kad mūsų ekspertų patarimai jums bus naudingi. O pabaigoje grįžkime į Dovilės ir Žygio namus. Jauna moteris džiaugiasi, kad moka svajoti. Ji visada norėjo būti centre su aukštomis lubomis, žydiniu ir savo istorija. Abu su vyru juokiasi, kad pirkdami nepasikuklino. Jų butas yra anksčiau buvusių Vilniaus santuokų rūmų pagrindinės salės vietoje. Žinot, kaip aš sakiau, aš jau matyti jau parodžiau, kad man jisai labai patinka ir kad čia ta mano svajonė. Ir aš sakiau, kad aš nesiderėsiu, dar primokėsiu. Man tikrai emociniai, šiaip iš tiesų, nu, jeigu tu kažkaip tai padėliotum ir eitum žodžiu, bet man šiuo atveju tai buvo tikrai emocija, kad tikrai pamačiau visus kriterijus atitinkantį būtą, nu, apie ką galvojom ir svajojom. Mėlėjai, pasinaudokite mūsų patarimais, o kad galėtumėte mėgauti savo namais, priimkite išmintingus sprendimus. Atminkite, kad svarbu turėti planą, taupyti, o kartais tiesiog pasvajoti. Juk ir liaudės išmintis byloja, be namų negerai. Su jumis buvo laida Mano pinigai. Gražaus jums savaitgalio ir iki pasimatymo kitą šeštadienį TV3 kanale.